Sveiki gyvi, aš Rimvydas Valatka, žurnalistas. Šiandien kalbėsiu su jumis apie viešųjų ryšių krizes. Kalbėsiu iš tos pozicijos, kuri yra visiškai priešinga negu jūsų. Tai yra pozicija žurnalisto, kuri leidžia matyti, kaip žmonės paslysta ant gerai matomos bananų žievės. Gamybos istorija, pramonės istorija, ypač konveirinės gamybos istorija, žino tokį terminą kaip butelio kakliukas. Tai yra ta vieta, kur konveiris nutrūksta, nuo tos vietos gaminius reikia pernešti kitą vietą, ant kito konveirio. Ir ta vieta dažniausiai yra visų problemų priežastis, kodėl gamyba pradeda strikti ir neįmanoma lengvai susitvarkyti su tom problemom. Viešųjų krizių esmė yra tokia pat. Kur yra butelio kakliukas, siauriausioji vieta prasidedant viešųjų ryšių krizei?